Oh.
piečiais, bet ir su lietuviais visame pasaulyje, taip pat ir Lietuvoje. Per Marijos radę ir šios dienos mūsų šventų mišių intencijos ir yra pirmiausia už pasaulyje gyvenančius lietuvius, taip pat už gyvus ir mirusius prisikelimo parapijos parapiečius, Oną ir Stasę Dačkus, už Bušinskų šeimos mirusius, už amžinatilsį Ksaverą Ratavičių, Joaną Smolskienę, Bronių Matusevičių 35-ųjų mirties metinių proga, už amžinatilsį Marytę Siūlienę, Juliją Zrankienę, prašant sveikatos ir šventosios dvasios malonių laimai, taip pat sveikatos ir Dievo palaimos tėveliams ir tetai Daliai, bei už amžinatilsį Bronių Stončių. Broliai seserys, mus skiria laiko juostos, distancijos, pandemijos pasekmės, tačiau mus jungia mūsų lietuviška tapatybė, vienas krikštas, maldos ir giesmės, technologinės priemonės. Atsiliepdami į kvietimą ir į trečiąjį Dievo įsakymą, sekmadienį švęsk, nes tai yra šventė skirta Viešpačiui tavo Dievui, kaip rašoma Išėjimų knygoje. Ir atsiliepdami į Dievo galestingumą, ruošdamiesi Dievo žodžių klausytis, Kristaus aukoje dalyvauti, prašykime Dievo nuodėmių atleidimo. Vandeniu ir šventąją dvasią atgimdęs mus pagal savo paveikslą, Viešpatie pasigailėk. Ant kryžiaus meldės atleidimo nusidėjėliams, Kristau pasigailėk. Kristau pasigailėk. Palikęs savo bažnyčiai sutaikinimų tarnystę, Viešpatie pasigailėk. Viešpatie pasigailėk. Te pasigaili mūsų visigalis Dievas, atleidęs kaltes, te nuveda mūsų į amžiną gyvenimą. Amen. Melskimės. Dieve, galistingumo ir gerumo šaltinį, liepės pasnikais, maldomis ir gerais darbais gydyti sužeistas sielas, maloniai pažvelk į mūsų išpažįstančius savo kaltumą ir nuimk naštas, kurios slegia mūsų sąžiniais. To prašom per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų, tavo Sūnų, kuris, būdamas Dievas, su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Pirmasis skaitinys iš Išėjimo knygos. Viešpats kalbėjo visus šiuos žodžius. Aš esu Viešpats, tavo Dievas, kuris tave išvedė iš Egipto, iš vergovės namų. Neturėk kitų dievų, tik mane vieną. Neprisiek melangingai Viešpaties, savo Dievo vardu, nes Viešpats nepateisins kreivai, jo vardu priesiekančio. Atmink šventadienį švęsti. Gerbk savo tėvą ir motiną, kad tavo gyvenimo dienos būtų ilgos šalyje, kurią Viešpats, tavo Dievas, tau atiduoda. Nežudyk, nesvetimauk, nevok, neliūdyk neteisiai prieš savo artimą. Negeisk savo artimo namų, negeisk savo artimo žmonos, nei jo tarno ar tarnaitės, nei jo jaučio ar asilo, nei nieko iš to, kas yra tavo artimo. Tai Dievo žodis. Pačios.
Antrasis skaitinys iš Šventojo apaštalo Pauliaus pirmojo laiško korintiečiams. Broliai, žydai reikalauja stebuklų, greikiai ieško išminties, o mes skelbėme Jėzų nukryžiuotąjį, kuris žydams yra papiktinimas, pagonims, kvailystė. Bet pašauktiesiems tiek žydams, tiek greikams, mes skelbėme Kristų, kuris yra Dievo galybė ir Dievo išmintis. Dieviškoji kvailybė išmintingesnė už žmonės ir dieviškoji silpnybė galingesnė už žmonės. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Joną. Artėjant žydų Velykoms, Jėzus nukeliavo į Jeruzalę. Šventykloje jis rado prekiaujančių jaučius avimis, balandžiais ir prisidėjusių pinigų keitėjų. Susukęs iš virvučių rimba, jis išvijo visus juos iš šventyklos, išvarė avis ir jaučius, išbarstė keitėjų pinigus, išvartė jų stalus. Karvelių pardavėjams jis pasakė, paimkite savo paukščius ir iš mano tėvo namų nedarykite prekybos namų. Jo mokiniai prisiminė, kad yra parašyta, uolumas dėl tavo namų sugriauš mane. Tuomet žydai kreipėsi Jėzų sakydami, kokį ženklą mums galėtum duoti, jog turi teisę tai daryti. Jėzus atsakė, sugriaukite šią šventyklą, o aš per 3 dienas ją atstatysiu. Tada žydai sakė, 46 metus šventyklą statė, o tu atstatysi ją per 3 dienas?
betgi jis kalbėjo apie savo kūno šventyklą. Tik paskui jam prisikėlus iš numirusiųjų, mokiniai prisiminė apie tai kalbėjus. Ja įtikėjo raštu ir Jėzaus pasakytais žodžiais. Per Velykų šventes, Jėzui bebūnant Jeruzalėje, daugelis įtikėjo jo vardą, matydami jo daromus stebuklus. Bet Jėzus, gerai visus pažindamas, jais nepasitikėjo. Jam visai nereikėdavo, kad kas paliudytų apie žmogų. Jis pats žinojo, kas yra žmogaus viduje. Girdėjote viešpaties žodį. Brangus prisikėlimo parapijos parapiečiai Toronte, Kanadoje, Marijos radijos klausytojai Lietuvoje ir šių mišių dalyviai visame pasaulyje. Jau 9 kartą 1 kovo mėnesį sekmadienį kviečiame melstis už lietuvius įsibarščiusius po visą pasaulį. Šįmet kovo 7 dieną šiandien mes jungiamės į bendrą maldą, prašydami Dievo palaimos ir sustiprinimo lietuviams visame pasaulyje, ugdant lietuvių tautinę religinę tapatybę. Dėkuojant Dievui už lietuviškas parapijas, misijas, stovyklas, lietuvinistinės mokyklas, lietuvių bendruomenės bei jos organizacijas. Melskimės už savo artimuosius, draugus, pažįstamus, visus brolius ir seserys, kurie laiko save lietuviais ir kuriems yra brangi tėvynė Lietuva. Lietuvos vyskupų sprendimu maldos už lietuvius visame pasaulyje visada glaudžiasi prie Švento Kazimiero iškilmės. O šie 2021 metai visuotinė bažnyčioje pažymėti ir ypatingą temą. Popiežius Pranciškus praėjusių metų pabaigoje paskelbė Šventųjų Juozapų metus. Vienydamiesi maldoje, patikėdami Dievui visą tai, kas mūsų laukia šįmet pandemijos krizėje, turėkime prieš akis šiuos du maldos šventuosius – Kazimirą ir Juozapą. Jie abu mums primena, kad daugybė žmonių tyliai, nebijodami, nepaisydami kitų nepasitenkinimo ar galimų pasmerkimo, daro gerus darbus. Airijoje, Cork Harbor uoste, tai buvo paskutinis uostas, kurioje keleiviai įlipo į Titaniko laivyną. Šiandieną tam mieste yra įkurtas muziejus Titaniko laivynų prisiminimui ir paminklas, ant kurio užrašyta virš 2200 keleivių ir įgulos pavardės, kurie plaukė per Atlantų vandenyną New York'o link. Ant paminklo rasite kunigo Juozo Montvelo vardą iš Nendriškis Marijampolis apskrities. Kunigas Juozas Montvila buvo spaudos darbuotojas ir kuris nusprendė tęsti savo kunigystės tarnystę lietuviams katalikams Amerikoje. Pagal liudijimus, skęstančiam laivynui jis užleido savo vietą kitam keleiviui gelbėjimo laivelyje, ir jis liko laivynę, klausydamas išpažintį, guodė ramino keleivius iki žūties. Ne vienam kunigas Montvila padėjo susitaikyti su viešpačiu
ir leisti jam apsigyventi jų širdies šventovėje. Popiežius Pranciškus savo gavėnius proga laiške rašė: gavėnė yra laikas tikėti, tai yra priimti Dievą mūsų gyvenime ir leisti jam apsigyventi pas mus, įdant įsilaisvinti mūsų būtį nuo visko, kas ją slegia, įdant atvertume savo širdies duris tam, kuris ateina kaip visiškas beturtis, bet drauge yra pilnos malonės ir tiesos. Jis tai yra Dievo sūnus, mūsų gelbėtojas. Brangieji, šio trečiojo gavėnios sekmadienio mišių Jono Evangelijos ištraukoje girdėjome, kai Jėzus susirūstinęs išvalė šventyklą. Tai kviečia mus atpažinti save, pamatyti ir sąžiningai pripažinti ten, kur reikia sąžinės ir širdies apsivalymo. Jėzus pavadino šventyklą mano tėvų namus, dievų namus, tai pagarbiau širdies namai. Jam, prieš žengiant į dangų, jis aiškino: ten nesigąsta jūsų širdys, tikėkite Dievą, tikėkite ir mane. Mano tėvų namuose yra daug buveinių. Tie namai, kur turi daug buveinių, tai išreiškia amžiną Dievo galestingumą. O Dievo galestingumas nėra atsakas į mūsų gerus darbus, o vis dėlto Dievo meilė, kuri yra ištikima, besirūpinantis savo vaikais. Kazimieriečių seselių vienuolijos įkūrėja, motina Marija Kaupaitė, yra pavyzdys, kaip per jos pasiaukojančio artimo meilės darbus praėjusime šimtmetyje lietuviams migrantams Pensilvanijos valstijoje, Čikagoje ir Buenos Aires Argentinoje. Ji įrodė, tikėjimas tampa vaisingas, kai jie lydi darbai. Ji rūpinosi migrantų vaikų švietimu, steigė gimnazijas, mokyklas, vaikų darželius, ligoninės, senelių našlaičių prieglaudas. Tai mus skatina prisiminti vieni kitus maldoje, bet įdaryti galestingumus darbus kūnui, išalkusi pavaldinti, ištroškusi pagirdyti, nuogą aprengti, keleivį priimti, ligonį slaugyti, kalinį aplankyti. Bet dar galima pridėti prie galestingumų darbų artimui sustiprinti išskirtus šeimos narius ir padrasinti abejojančius grįžti į Dievo namus. O mes vadiname Dievo namų šventyklą, bažnyčią, mūsų parapiją. Tai ta vieta, kuris skirtas Dievo garbei. Ir kviečiame ateiti ir giliau susipažinti su jo buvimu per žodį ir sakramentus. Dar sykį dėkojame Lietuvos vyskupų konferencijai, Prisikėlimo parapijos Toronte tėvams pranciškonams bei parapiečiams, dvasininkams užsienį ir Lietuvoje ir Marijos radijas už pagalbą suorganizuoti maldos dieną drauge su visais lietuviais pasaulyje. Bažnyčiai meldžiantis atsiranda tarnavimas vienas kitam ir gėrių bendrystė, aiškino popiežius Pranciškus. Vienijamės ypatingai su Lietuvos šventaisiais ir kankiniais ir mūsų šventais globėjais, atradusiais savo pilnatvę Dieve. Sudarome bendrystį, kurioje abejingumas, baimiai, skaldymai yra nugalėta meilės įstatymu. Štai kodėl prasminga yra minėti šią maldos už lietuvius pasaulyje sekmadienį Švento Kazimiero šventės metu.
jo gyvenimo pavyzdys bei nuopelnai ir mums šiandien yra stipri atrama. Šventasis Kazimierai, melski ir globok lietuvių tautos vaikus, kurie bebūtų. Amen. Sukalbėkime dabar mūsų iškilmingai tikėjimo išpažinimo maldą. Tikiu į vieną Dievą, visagalį Tėvą, dangaus ir žemės, regimosius ir neregimosius visatos kūrėją. Tikiu į vieną viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo Sūnų, prieš visus amžius gimusį iš Tėvo, Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikrų Dievų, gimusi, bet nesukurta, esanti vienos prigimties su Tėvu, per jį visa yra padaryta, jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo, nužengė iš dangaus, šventosios dvasios veikimu, priėmė iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi, valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas prie kryžiaus, nukankintas ir palaidotas, kaip šventajame rašte išpranašauta, trečiąją dieną prisikėlė iš numirsių, įžengė į dangų ir sėdė Dievo Tėvo dešinėje. Jis vėl garbingai ateis gyvų ir mirsiųjų teisti ir viešpataus per amžius. Tikiu į šventąją dvasią, viešpatį gaivintoje, kylančiai iš tėvų ir sūnaus, su tėvų ir sūnumi garbinama ir šlovinama, kalbėjusi per pranašus. Tikiu vieną šventą visuotinę apaštalinę bažnyčią, pripažįstu vieną krikštą nuodėmiams atleisti, laukiu mirsiu prisikėlimu ir būsimusiu amžinojų gyvenimu. Amen. Brangus broliai ir seserys, prašykime Dievą, kad dėl Jėzaus Kristaus kančios ir mirties nuopelnų išgelbėtų visą žmoniją, mūsų šeimos narius ir lietuvių tautą. Už Dievo tautą bažnyčią. Tikinčiuosios ir ganytojos, meldžia Šiaurės Amerikos lietuviai. Dangiškasis galestingasis tėve, suteik savo palaimą ir išminties dvasę mūsų vyrasiaujam ganytojų Pranciškui, visiems jo padėjėjams ir mums, tikintiesiems, kad atpažinę savo nuodėmę ir silpnumą, tavo malonės veikime atsispirtume blogui ir skelbtume tavo evangeliją. Meldžiam tave išimti. Už Lietuvą, žemę, į kurią veržėsi Sibiro tremtinis Adelės Dirsytės mintis. Visagali Dieve, Sibiro tremtį sesuo Adelė Dirsytė ir daugybė ištremtųjų troško, nors sapne pabūti tevinėje su savaisiais. Jos mintimis šiandien maldaujame lietuviai dorovės, veržimuosi į tikrąją tiesą, taip pat taikos ir ramybės visam pasauliui. Meldžiam viešpatie. Už šeimą, namų tikėjimo mokyklą, meldžia Punsko senių krašto lietuviai. Viešpatie, ilgus amžius lietuviška maldaknygė mūsų šeimose stiprino tikėjimo ir padėjo išsaugoti gimtąją kalbą. Meldžiame, kad bendra tėvų ir vaikų malda ir toliau stiprintų, vienytų ir gaivintų mūsų šeimas. Meldžiam viešpatie. Už brolius ir seseris Lietuvos pasaulyje meldžia Australijos lietuviai.
Amžinasis Dieve, mokyk visuose pasaulio kraštuose gyvenančios Lietuvos, kaip vienos tautos didelė šeima vieniems, kitus priimti ir suprasti, tausoti ir užjausti, kad per kartų kartas brangintume bei ateičiai puoselėtume tautos gyvenimą ir papročius. Už tikėjimų atnaujinimą ir evangeliziją meldžia vasaro 16 gimnazijos Vokietijoje bendruomenė. Gerasis Tėve, krikšto vandeniu bei savo kūnų ir kraujo mus gydai ir surenkia į savo būrį. Tegul tavo žodžio ir tavo kūrinių naujai prakalbintieji žengia tikėjimo ir gailestingumo darbų keliu, nes tu esi gyvenimo tiesa, negėstanti viltis ir tikėjimo sparnai. Melžiam tave viešpatie. Už ligonius, kalinus ir kančios prislėgtus žmonės meldžia Pietų Amerikos lietuviai. Viešpaties, dvasios jėgos meldžiame ligoniams, kalinams ir visiems kenčiantiems, kad jie patirtų gailestingumo motinos Marijos artumą ir gailestingus žmonių darbus bei žodžius. Miris ir pasikėlis Jėzau, perkeisk mūsų savąją laisvę, šviesą ir viltimi. Meldžiam viešpatie. Už jaunimą, kuris yra tautos ir bažnyčios ateitis, meldžia Islandijos lietuviai. Viešpatie Jėzau, kvietis mažutėlius ateiti pas tave. Kalbink mūsų jaunimą, kad jaunuoliai tave asmeniškai sutiktų, patirtų ir priimtų. Meldžiame jautrumo atpažinti per jaunus žmonės tavo siunčiamas malones ir su pasitikėjimu dalintis tikėjimo bei atjautos darbų tarnystę. Meldžiam tave išgirptie. Už praeities kartas, kuriuos išlaikė lietuvybė išeivijoje, meldžia tikintieji Lietuvoje. Ištikimasis tėve, gimtinis netekė tremtinai, priversti pabėgti ar savo valią, išvykusieji svetur, nepamiršo bei nepamiršta, esi lietuviai ir augina savo šeimas, neatitrūkdami nuo tautos kaimieno. Meldžiame už visų kartų Lietuvos ir lietuvių kilmės žmonės išeivijoje. Priglauskė mirosuosius ir laimink visus tautos vaikus. Meldžiam viešpatie. Tėve, priimk į tave kylančius krikštų atgimusių tavo vaikų maldavimus ir saugok mūsų tautą savo meilėje. To prašom per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Thank you.
Melskimės, broliai, seserys, kad visagalis Dievas Tėvas maloniai priimtų mano ir jūsų auką. Aš pasipriimu iš tavo rankų šią auką, tegu jį teikiam garbę ir šlovę, o mums visai bažnyčiai dvasinę naudą. Šią auką permaldautas viešpadie, atleisk mums nuodėmes ir išmokyk mus dovanoti savo kaltininkams. To prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Aukštyn širdis. Keliame viešpatį. Dėkokime viešpačiui Dievui. Verta ir teisinga. Tikrai, verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga, visada ir visur tau dėkoti šventasis viešpatie, visi gali tėvę amžinasis Dieve per mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Jisai, prašydamas samarietę vandens atsigerti, jai suteikė tikėjimų dovaną ir taip pasotino jaus tikėjimų troškulį, juk ir Dievo meilė jau jie suliepsnojo. Už tai ir mes tau dėkojame ir su angela išloviname tavo visą galybę. Šventumų šaltinis. Todėl tave prašome, šventausios dvasios gale, pašventink šias atnašas, kad jos mums taptų mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kūno ir kraujo. Kai savo noriu turėjo būti kančiai išduotas, jis paėmė duoną, dėkodamas ją laužį ir davė savo mokiniams tardamas, imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jūs duodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmėsi taurę vyno, vėl dėkodamas davė mokiniams tardamas, imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra tauriai, naujausios ir amžinosios sandaros mano kraujo, kuris už jūs ir visus išlėjimas nuodėmėms atleisti, tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Prisikėlimą
Mes tau viešpatie aukojame gyvenimo duoną ir išganimo taurę. Dėkojame tau, kad pašaukiai mus tarnauti tavo akivaizdoje. Karštai maldaujame, kad mus Kristaus kūno ir kraujo aukos dalyvius šventoji dvasia sutelktų vienybėn. Atmink viešpatie savo bažnyčią plačiame pasaulyje, ugdyk joje tobulą meilę. Globok mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vietos vyskupą Tomą, visus vyskupus, ypač Lietuvos Kanados vyskupus, kunigus, diakonus ir visus tikinčiuosius. Atmink savo tikinčiuosius, kurie bet kurio istoriniu laikotarpiu dirbo Lietuvijos labui, taip pat visus mirusius mūsų parapiečius, amžinatilsį Oną ir Stasį Dačkus, Bušinskų šeimos mirusiuosius, Ksaverą Ratavičių, Joaną Smolskienę, Bronių Matusevičių, Marytę Siūlienę, Juliją Zrankienę, Bronių Stončių, kuriuos pasišaukė iš šio pasaulio. Kaip jie krikštu buvo saugę su tavo sūnaus mirtimi, taip tesaugo ir su jo prisikėlimu. Atmink mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, ypač mūsų artimuosius, tėčius, mamas, senelius, giminės, draugus, pažįstamus, sutiktus žmonės, mirštančius nuo pandemijos, kurie užmygo su viltimi prisikelti. Ir visiems tavo malonėje baigusiems šio žemės kelionę leisk išvysti tavo šviesų į veidą. Pasigailėk, melžiame mūsų visų, visame pasaulyje išsibarščiusių lietuvių ir leisk mums drauge su šventąja Dievo gimdytoje mergele Marija, su šventuoju Juozapuje sužadėtiniu, su palaimintaisiais apaštalais, su šventuoju Kazimieru ir visais šventaisiais turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo sūnų Jėzų Kristų. Per jį su juo įėjame, tau visą gali Dieve Tėve, su šventąja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius. Tauta Kristuje, sukalbėkime tą maldą, kurio mes drįstam vadinti mūsų Dievo Tėvą. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Gelbėk mus viešpatie nuo visokių blogių. Suteik ramybę mūsų laikams. Galestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti, nuo neramumo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Tavo valdžia ir galybė ir garbė per amžius. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo pašlams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk tad ne mūsų nuodėmių, o savosios bažnyčios tikėjimų ir suteik jai žadėtą ramybę ir vienybę, tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpaties ramybė visada telydi jus. Telydi ir tave. Palinkėkime vieni kitiems Kristaus ramybės. Pasaulio nuodėmes, pasigailėk į mūsų.
Štai Dievo vynėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes, laimingi, kurie pakviesti į vynėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks. Kristaus kūnas ir kraujas saugojo amžinam gyvenimui. Amen. Lietuvė visame pasaulyje, tikintieji. Šios dienos Evangelijos paskutinėse eilutėse pagal Šventą Joną mes girdėjome, kad viešpačiui nereikėjo liudijimo apie žmogų. Jis pats žinojo, kas yra žmogaus širdyje. Per šią gavėnę mes taip pat artinamės viešpatį prie savo širdies, prie savo sielos. Mes žiūrime, kas joje esame. Mes meldžiame sugraudusiomis širdimis viešpatį apvalyti, gydyti, atleisti ir dovanoti. Viešpatį, tu žinai, kiekvieną iš mūsų, kurie šiandien meldžiamės viešpatį tavo šventovėje prisikelimo parapijos bažnyčioje. Tu žinai mus visus, kurie giedame, kurie grojame, kurie prisidedame prie perdavimo, ar garsu, ar vaizdu. Tavo viešpatė širdis, kaip ir mūsų, yra dėkinga, kad mes nešame tikėjimo šviesą per pasaulį, kalbėdami savo lietuvių kalbą, naudodami jo žodžius, kur bebūtume, kuriame žemės kibelėje begyventume. Mes visą laiką turime širdyje tą mažą žemės lopinėlį, tą Lietuvą. Mūsų tremtiniai, mūsų pabėgėliai, mūsų artimieji, mūsų giminės, mūsų pažįstami. Tiek metų ir tiek dešimtmečių nešė ir globoja tikėjimo šviesą per maldaknygę, per rožinį, Sibiro šalčiuose, Lietuvos miškų tankmėje, jos laukuose, melsdamiesi visur kituose žemės krašteliuose už Lietuvos laisvę,
už tikėjimą Lietuvoje, už dorą, už šeimą, už tėvynę. Šiandien būkite Viešpaties laiminami ir vedami. Per šventąjį Kazimierą, per šventąjį Juozapą mes prisiminkime kovo 11-ąją. Prisiminkime tas tris spalvas – tikėjimą, viltį ir meilę. Tegu ta trispalvė Viešpaties globojama kiekvieną dieną ir kiekvieną akimirką mūsų širdyse te šviečia. Viešpatie Jėzau, gelbėk, vesk. Viešpatie Jėzau, padėk visiems per šią pandemiją. Tu esi mūsų globa ir mūsų gydanti jėga. Stiprink mus ir guosk. Tu trečiąją dieną prisikėlėjai. Tu esi mūsų pirmagimis. Tu esi Viešpaties pirmagimis. Tu esi mūsų gyvybė ir viltis visame pasaulyje. Dėkui tau. Kiekvieną akimirką, kiekvieną dieną, kiekvieną naktį, kiekviename lietuvėje, kiekviename lietuvių kilmės žmoguje, kiekviename mūsų kaimynė, kiekviename mūsų drauge. Melskimės. Užtikrini mums Viešpatie be krašto dangaus laimę, o čia žemėje maitinamės ant gamtinę šventosios komunijos duoną. Tegul kilnus jos vaisiai pasirodo kasdieninėme mūsų gyvenime. To prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Amen. Dabar priimkite bažnyčios palaiminimą. Dievo ramybė pranokstant visokį išmintį, tesergi jūsų širdyse ir mintyse tikėjimą ir Dievo bei jo sūnaus, mūsų Viešpaties Jėzaus Kristaus meilę. Amen. Te laimina jūs visagalis, Dievas Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Amen. Te lydi jūs Viešpaties maloniai. Dėkojame Dievui.